Nors užsienio politika Lietuvos prezidento darbo laukas, premjerai tarptautinėje erdvėje irgi matomos figūros, ypač per susitikimus su kitais garsiais ministrais pirmininkais, pavyzdžiui, buvusiu britų premjeru Borisu Johnsonu. O dabar pačių britų dienraštis Financial Times skelbia, kad Ingrida Šimonytė yra tarp kandidatų kitą rudenį poste pakeisti NATO generalinį sekretorių Jansą Stoltenbergą. Dienraštis remiasi savo šaltiniais. Esą ją neoficialiai siūlo patys mūsų šalies valdantieji. Paklausęs apie tai, prezidentas Gitanas Nausėda pareiškė, kad tokiam Šimonytės paaukštinimui neprieštarautų. Labai palaikyčiau jos kandidatūrą, kaip ir palaikyčiau kandidatūras tų žmonių, kurie labai gerai supranta regioną. Tiesa, gan ironiškai priduria, kad premjerai dabar turėtų rūpėti kiti klausimai. Kol kas procesas yra tik tai prasidėjęs ir turbūt tikrai linkėčiau gerbiamai Ingridai šiuo metu koncentruotis į 2023 metų biudžeto klausimus, o tada žiūrėsime.